Tchau, Fabiana. Beijo. Rana, Rana, e os pais? Só três. Lietuvos pučiamųjų čempionatas atidarytas.
The Filton Concert Brass. Pirmoji vieta 81,66 balo,
koncertinių orkestrų kategorijoje keliauja į Vilniaus Karoliniškių muzikos mokyklą. Pirmos vietos laimėtojus taip pat apdovanoja ir muzikos kompanija Muzikos Garsai. Prie kiekvieno diplomo yra pridėtas 100 eurų dovanos vertės čekis. Pirmoji vieta, 77 balai A kategorijai, Tauragės Šaltinio progimnazijos Brasbendo Šaltinis. balo B kategorijoje, pirmoji vieta Babtų kultūros centro orkestras Algupys. Pirmoji vieta 85,26 balo B kategorijoje, Plungės kultūros centro orkestras. Roms parein, paplokit. C kategorija. Pirmoji vieta 79,39 balo. Keliauja ir 150 eurų dovanų čekis nuo muzikinės kompanijos Muzikos Garsai į Lietuvos kryžkelę didžiausią, kur gyveno orkestras Klepučiniai. D kategorija 81,67 balo į patį tokį šilčiausią kolektyvą, kuris vadinasi Saulutė. Grand Prix įteikimų ceremonija. Maestro, please. Pirmoji Grand Prix apdovanojimo A kategorijoje su 86,01 balo keliauja taurėje pagaminta Palangos gerbiamo menininko, jis gal yra salėje, jam galėtumėm pašviesti ir paploti, Lino Žulkaus, specialus prizas į Vilniaus Broniaus Jonušo muzikos mokyklos orkestrą jaunučiai. A kategorija įteikė. B kategorija Grand Prix. Ir taip pat muzikos garsų specialus prizas, kurie išrinko Beson kornetas, keliauja į Kybartus. Kviečiame. Kategorija 80,03 balo keliauja ir nuostabus
prizas keliauja į Šilutę. Fanfarinis orkestras Pamarys. Prašom Grand Prix. Ir D kategorija. 86 balai. Specialus prizas ir nemirtingas čempions keliauja į LMT orkestrui.